Dvi geros žinios šiandien yra. Viena žinia, kad yra sprendimas dėl ginkluotės dislokavimo arba palikimo Lietuvoje. Ir tas sprendimas yra, kad Jungtinių Amerikos valstijų kariai ginkluotę paliks jau šiais metais, gruodžio mėnesį, tą, kurią jie naudoja dabar pratybose. Aš manau, kad toks ginkluotės palikimas iš tikrųjų stiprina mūsų saugumą. Ir antroji gera žinia, tai kad Jungtinių valstijų valstybės departamentas sutiko ir perdoda procedūras į kongresą dėl to, kad Lietuvai galima būtų parduoti pėstininkų kovos mašinas. Tai yra straikerius, kuriuos mes matom čia Lietuvoje. Šiandien negaliu pasakyti iš tikrųjų, kiek matyt, kad didžioji dalis tos technikos, kuri buvo naudota arba kuri yra naudojama dabartinės amerikiečių kuopos bus palikta. Aš tikiu, kad ateityje tos technikos gali padaugėti.